Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD. Don Vito Vitas Karofas. Red Corner, Sergejus Kuralda. Sveiki, Bušido ringo atlaido žiūrovai. Šiandien pas mūsų svečiuose visiems gerai pažįstamas Lietuvos kovotojas Ignas Tysonas Barysas. Sveikas, Ignai. Sveiki visi. Tysonas, nuo ko kilo ši pravardė? Turbūt nuo legendinio Mike'o Tysono, ar ne? Taip, tai Mike'o Tysonas pravardė kilo man jau treniruotėse, kaip aš tik pradėjau treniruotis, todėl kad aš įvyks akcentuodavau, jo stilių akcentuodavau, vis apie išnikėdavau, jo kovas analizuodavau, jo trenerio žodžiai man įsimindavau, į kovas išeidavau su Tysono žodžiais pradžioje visą laiką ir paskui tik muziką gruodavau. Na, man Tysonas tiesiog buvo tuo metu idealas ir disciplina jo kaip sportininko ir jo trenerio artumas su juo pačiu mane tiesiog žavėjo beprotiškai ir aišku, aš norėdavau daug ką išmokti, toks pats būt kaip jis, be abejo, aš kovos metu aš nebūdavau toks kaip jisai, bet aš vis tiek bandydavau greit viską padaryti tiesiog, bet stiliaus atžvilgiu aš to gal kovoj ir neparodavau. Treniruotis taip, aš visą laiką bandydavau tą pritaikyti. Stiliaus pas kaip, kažkaip atžvilgiu pas mane būdavo taip eiti į priekį, kai žaibui. O tai Tysonas, koks jisai va tavo akimis kovoje, kuo jis išsiskirdavo? Agresyvus, aštrus, sprokstamas, protingas, kvapo turėdavo daug. Aukščiausio lygio kovotojas, ir kuris pasiekė patį piką būtent su savo, kuris pakėlė nuo pat nulio, tai jo tas treneris Konstantinas Damato, tai tas mane ir žavėjo tiesiog, tas visas ryšys. Kaip pradėjai apskritai domėtis kovos menais? Ar pradėjai nuo mažumės, kas tave paskatino, ar tėvai, ar pats? Na, iš tikrųjų, tėvai nelabai norėjo, kad aš būčiau kovotojas nuo mažų dienų. Vis prašiau, kad leistų mane į karate, ar ten galų galiai į dziudo, nes giminaitis buvo sambistas. Tai kažkaip jie gal nenorėdavo, kad aš toks būtų, nes pas mane šeimoje visi brolis žurnalistas, pianistas, kitas brolis verslininkas, tėvas kuria filmus, mano pedagogė darželė dirba. Visi menininkai. Nu, menininkų šeima ir kažkaip, tad ar kitko, kaip jūs žinote, esu pats muzikos mokykla baigęs, jie norėjo, kad aš tą tęsčiau. Bet vis tiek, aš pasirinkau kovos menai man atvėrė akis į gyvenimą, tiesiog Man tai yra mano aistra, tai yra mano gyvenimas, be ko aš negaliu tiesiog. Kas tave seka socialiniuose tinkluose mato, kad tu kasdien, ar pats treniruojasi, ar kitus treniruoji, ar ne, motyvuoji ir panašiai. O pati pirma tavo treniruotė, ar tu ją atsimeni? Taip, atsimenu. Tai pati pirma treniruotė buvo iš vis, aš kaip tik pradėjau, 13 metų man su kaimynu nuėjom į boksą. Ir man ten labai patiko, bet man trūko kojų. Ir tada mes su draugu, mane draugas iš tikrųjų nuvedė į kudo ir aš kažkaip, man ten labai patiko ir mes ten daug metų treniravomės kudo. Tai iš tikrųjų tą pirmą treniruotę man labai didelį įspūdį paliko, todėl kad tai buvo mano svajonės dalis ištrūkti greičiau į sportus kovinis. O dėl ko tu taip norėjai? Nu, nežinau, aš visą laiką norėjau kovotojų būti, aš žiūrėdavau tos filmus, aš net žiūrėdamas vaikas filmus su šiurpais, tos filmus kaip Rocky, ten Van Damme, kaip bokseris, žiūrėdavau su tokiais šiurpais, man ten tokios emocijos būdavo ir nežinau, kažkaip mano čia buvo aistra ištrūkti greičiau, kad mane tėvai tik leistų ir aš jos šiaip netaip įtikinau. Ir kaip įtikinau, tai nuo tos dienos aš ir gyvenau tą visą gyvenimą. Sportas, dieta, mokslai. Aišku, tie mokslai nebuvo aukščiausiai pas mane, todėl kad aš daug labai laiko praleisdavau, nebūdavo kada man mokytis. Bet mokytojai suprasdavo, visi suprasdavo iš tikrųjų, kad aš nesėdžiu skėmę, saulėgražu negliaudavau, alaus negeriu, ta prasme, visą laiką dirbu salėje. Ir tai jie matydavo pagal mano rezultatus.
Ignai, jaunimas, kuris treniruojasi dabar ir jaunimas, kuris treniruodavosi tada, kai tu buvai tik pradėjęs sportuoti. Kuo skiriasi tos kartos? Ar jauti tą tokį skirtumą? Iš tikrųjų tai jaučiasi, nes anksčiau gal jaunimas buvo ir drąsesnis. Drąsesnis buvo ir galbūt labiau atsiduodavo į tai. Nu, tuo metu, kaip aš sportuodavau, vis tiek. Dabar aš, kai pasižiūriu jaunimas, jis labai atsargesnis, jis labai prisižiūri, internete pasižiūri, kas gali būti, kaip pasisprendžia, jau pasisveria, kai ateina. Nes visas pilnas visos informacijos internete. Tai, bet šiaip, aišku, telefonai, tai visi tie nereikalingi dalykai, jie irgi daug atima laiko ir kitą kartą per daug jo atima. Ir tu nereikalingus darbus darydamas tiesiog praleidi treniruotis ir kitus svarbius darbus, ta prasme, bet aš nesakau, aš turiu nuostabų jaunimą ir tie, kurie iš tikrai va, pas mane sportuoja Nilas, va, tai tu žiūrėsi šitą laidą ir pamatysi Nilai. Aš pasakysiu visiems, jam 12 metų, 13 metų jisai sportuoja ir stengiasi kiekvieną dieną, ar kiekvieną dieną man pusę metų siunčia video. Aš jam duodu užduotį, kiekvieną vakarą, tai aš žinau, kad yra tokio jaunimo ir va, vienas pavyzdys, Nilas, Tadas, jie jauni vaikai tikrai stengiasi ir aš džiaugiuosi jumis ir didžiuojuosi, gal to kartais neparodau, bet jūs tai žinokit, treneris laimingas ir noriu, kad jūs stengtumės ir atiduotumėt save maksimaliai, nes tikrai jūs galite. Tai vat. Ignai, kokiomis savybėmis turi pasižymėti atėjęs sportuoti žmogus, kad tu sakytum, va, iš tavęs gali būti profesionalus kovotojas, gali dalyvauti varžybose, gali siekti aukštumų. Yra kažkokios tai savybės, taisyklės ir panašiai? Na taip, pavyzdžiui, aš kai pamačiau Ernestą, tai aš iškart jį pamačiau, ta prasme, aš žinojau viduj, pamačiau, kad čia mano žmogus ir matau, kad, ta prasme, šitas žmogus pagal visą jo bendravimą, mąstymą, jisai bus viršūnėje. Ir po kažkiek laiko viskas taip pildosi. Labai labai tikiu Ernestą iš tikrųjų. Tai. Na, ko gero, tai mes kalbam apie Ernestą Kareckaitę ir ko gero, tai gali būti pavyzdys daugeliu ir vyrų, ar ne, kovotojų, savo susipirimų, savo ryštų, savo laiko praleidimų sporte. Čia vienareikšmiškai net negali būti, o yra pavyzdys ir paskutiniai kovoj, kur mes kovom pagal boksą, kokį tempą atlaikė Ernestą, tai linkėčiau dar ir kitiems tempą atlaikyti ir vyrams, ir, nes iš tikrųjų tempas didžiulis ir Ernestą labai stengiasi, atiduoda ir man kaip treneriui tai yra didžiausia motivacija, kad yra be... Atsiminat, kaip kalbėjau apie trenerį, buvo kaip Tysonas su Konstantinu Domado, tai čia mano ir buvo svajonė. Toks ryšys. Turėti auklėtinį ar auklėtinę, su kur būtų ypatingas ryšys. Kuris būtų, su kurio būtų ypatingas ryšys, tai va, toks va, yra su Ernesta. Tai va, aš didžiuosiu, taip pat visi kiti sportininkai mano, Dėjvi Žama, Matas Rimša, kuris ką tik dalyvavo, Tadas Inkevičius, visi Naglės, visi jūs jauni. Ta prasme, stengiatės ir jūs matot, kad viskas yra įmanoma. Jums tik reikia įdėti darbo, o mes viską padarysim. Galimybės yra visiems duotos ir aš tikiu ir žinau, kad viskas yra įmanoma ir padarysim viską. Ignai, koks tu esi kaip asmenybė šeimoje, kaip kovotojas ir kaip treneris? Tas pats Ignas Barysas ar skiriasi? Na, salėje galbūt aš esu griežtas ir dauguma galbūt ir bijo ateiti pas mane, nežino, kad pas ten yra sunku, bet aš reikalauju tik vieno. Noriu atsidavimo, supratimo ir darbo. Nesvarbu, kaip tau seksis, svarbu, kad tu dirbtum ir stengtumės. Aišku, esu galbūt kitiems atrodo piktas, gal ir esu piktas, bet esu teisingai piktas. Tikrai nepykstu be reikalo ir ne tada, kada reikia. Nu, esu griežtas, taip, bet ta disciplina reikalauja kartais griežtumo daugiau negu švelnumo. Tai žodžiu, treneris tu esi griežtas, bet teisingas. Griežtas, ne? Bet teisingas, na, reiktų sportininkų vėlgi klausti. O šeimoje aš esu, manau, tikrai geras šeimos žmogus, švelnus, aišku, galbūt kartais emocijom savo ar griežtumu, aš esu, nu, gringė griežtas, ar štrus, tai galbūt kartais to, tas pasireiškia. Impulsyvus, jo, greit pasireiškia, bet žinau, kad turiu geriausią šeimą, geriausią savo žmoną, kurią labai myliu ir ta prasme, tai vėlgi viskas mano svajonėse. Viskas buvo... dedasi, man atrodo, į vieną vietą ir tave veda ir stumia į priekį. Taip, ne? Turėti nuostabų vaikų, sūnų, sveiką, sportišką, kuris...
norėtų eiti tėčio galbūt pėdom, tai čia iš vis mano svajonė, bet nesvarbu. Man svarbu, kad jisai būtų geras, teisingas žmogus, aš jo tikrai neversiu ten sportuoti, bet aš matau, kad viskas eina vėlgi savo eiga, jisai juda, jis vaikšto su manimi salę, laksto, stengiasi, to čia jau laikas parodys, bet viskas, kaip ir sakau, svajonės pildosi, kad jis reikia atsargiai svajot. Tai... Man atrodo, kad tikrai mes galime labai daug kalbėti ir gerbiami žiūrovai, dar kartą noriu priminti, kad žiūrite mūsų laidą. Šiandien pas mūsų svečiuose Ignas Tysonas Barysas. Antroje laidos dalyje mes pasikalbėsime apie jo kelią Bushido ringe ir Kyokai ringe ir pasikalbėsime apie artėjantį Dynamite turnyrą.